pradėti nuo termino dominacinės praktikos. Nežinau, kiek šitas terminas buvo naudotas šiame juodaragių renginių cikle, nes iš tiesų nėra taip paprasta surasti lietuviškai vienareikšmį atitikmenį šiam terminui. Na, aš naudoju šį terminą, kadangi jis visoje akademinėje literatūroje, šiuolaikinėje ir antropologinėje ir religiotyrinėje susijusioje su bendrai kalbant, būrimais, pranašavimais, ateities numatymais, spėjimais, likimo ir taip toliau, jisai yra naudojama šitas terminas kaip apibendrinimas. Todėl noriu parodyti keletą galimų apibrėžimų. Na, visų pirma, terminas divination, nuo latinų kalbos divinarė, nuspėti, numatyti, kita vertus būti dievų kvėptam, yra susijęs taip pat su žodžiu divinu, kas reiškia dieviški ženklai. Taigi faktiškai tai yra įvairių pasaulio tradicijų, religinių kultūrinių tradicijų, sisteminis, tai yra turintis tam tikrą sisteminį pagrindą, ženklų interpretacijos mokslas, prašau brūkšnelį, menas. Nes vienais aspektais tai gali būti nusakomas kaip mokslas, kitais, ypač panaudojimo aspektais, daugiau kaip menas. Na ir vėlgi, šitoje matote knygoje, kurią aš remiuosi irgi, mantikė, sakoma, jo graikiškas atitikmuo, mantikė techne, no mantija, mantis pranašauti ir skopija. Mes turime du terminus graikų kultūroje, tai yra mantika, iki šiol naudojamas ir sakomas, ir naudojamas toks įsireiškimas mantinės praktikos, tai yra pranašavimo praktikos, kurios reikalauja daugiau intuityvaus santykio. Ir skopija, na, pavyzdžiui, horoskopai, taip, naudoja terminą jau skopija, tai, kas susijęs su stebėjimu, bet taip pat ir įžvalga. Na ir Sarah Jill Jones pateikė, mano supratimu, vieną šiuolaikinių divinacijų tyrinėtojų, gana gražius, gana plačius ir tikslius, kas yra divinacija terminas apibrėžimas. Ir sako, kad kaip ir atnašavimas, yra mediacinis, tai yra tarpininkavimo būdas užmegsti ryšį tarp regimojo ir neregimojo, dieviško, anapusinio, antlaikinio pasaulio. Na, aš dar pridėčiau vieną sąvoką šalia to neregimojo, dieviško ar anapusinio, tai yra mūsų psichinio pasaulio, tai yra mūsų pasamoninio pasaulio. Jis sako, tai kognityvinė priemonė, tai yra pažintinė priemonė, padedanti išplėsti žmogiškojo racionalumo ribas, ir padedant išvelgti prasmes bei priežastingumą kasdienio regimai, beprasmio atsitiktinumo regimybė. Kitaip tariant, tai, kas mums atrodo atsitiktina, yra susaistyta tam tikrais kauzalinio priežastingumo saitais, kurių mes dažnai ir nematome. Taigi divinacinės praktikos ir padeda mums atsekti priežastingumą. Vėlgi, jis sako, divinacija yra performance. Tai yra tam tikras netgi meninis veiksmas, aktas, tai yra socialinė drama, palengvinanti sudėtingų sprendimų priėmimą ir jų legitimizavimą arba įteisinimą. Labai dažnai mes turėtumėm vertinti divinacinės praktikas pirmiausiai per jų motyvacinį kontekstą. Kodėl žmonės kreipiasi vienu ar kitų pranašavimų, burtų ir ateities numatymo techniką. Na, dabar dar pacituosiu kelis mokslininkus, kurie mano supratimu labai teikliai atskleidžia šito termino reikšmes. Garsusis religiotrininkas Mirči Eliade sako, visos divinacinės technikos siekia suprasti ženklus. Tai iš esmės faktiškai ženklų mokslas, mokslas apie ženklų interpretavimą. Jisai sako, kurių slaptos reikšmės yra interpretuojamos pagal konkrečias tradicinės taisyklės. Tai yra kiekviena tradicija apibrėžia ženklų skaitimą. Pasaulis tuomet pasirodo esas struktūruotas, nebe chaotiškas ir valdomas tam tikrų dėsnių. Ženklus dekodavus, sužinoma ateitis, ar kitaip tariant, laikas yra suvaldomas. Taigi mes turime dar vieną labai svarbų aspektą, susijusi su divinacinėm praktikom, tai yra laiko įvaldymas. Tai yra iš esmės netgi pasaulio struktūravimas įvaldant, suvaldant laiką. Vėlgi, kitas specialistas, antropologas Viktoras Turneris sako, kad simboliai, o kaip jau minėjau, divinacinės praktikos yra grindžiamos simbolių dekodavimu, kaip sensoriškai suvokimi tarpininkai ir reikšmių tinklas yra dinamiškos semantinės, tai yra reikšmių sistemos,
atspindinčios tiek individualius, tiek ir kolektyvinius siekius, aspiracijas ir troškimus. Na ir pabaigai, Klodleris Trosas, dar vienas antropologas, irgi tyręs nemažai divinacinės praktikas, prideda, tokių divinacinių modelių asimiliavimas yra vienintelis būdas objektivizuoti subjektyvės būseną. Taigi, ką mes turime, kad iš esmės mes kalbam ne apie išorę, mes kalbam ne apie išorės ženklus, bet mes kalbam apie vidinę subjektyvės būsenas, išgyvenimus, išvalgas, intuicijas, kurių mes patys nesugebame verbalizuoti, reflektuoti, kurias mes galime dekoduoti pasitelkę vienokias ar kitokias ženklų sistemas. Persikėkime dabar į Indiją. Nuo seniausių laikų vedų civilizacijai buvo būdingas tikėjimas ateities pranašavimas. Yra pakankamai didelis spektras terminų, aš parinkau keletą senovės terminų, senovės vedų kalbos terminų, kurie pasiekė ir mūsų laikus, būtent kurie nusako ženklus. Taigi galime sakyti, ateities pranašavimas yra grindžiamas ženklų skaitimais. Atbūta, šakuna, utpata, mimita ir dar daugybė kitų terminų, reiškia ženklai. Vėlgi, senovės indams, arba reikėtų sakyti senovės indoarijams, pasaulis buvo tarsi atversta knyga. Atversta ženklų knyga, kurią reikėjo mokėti perskaityti. Ir tokiu būdu atrasti kasdienio gyvenimo prasmes. Vyravo pranašavimai iš gyvačių, iš driežų, varnų, šunų, kačių, tiek judesių, tiek apskritai jų veiklos. Kaip minta pavyzdžiui, kaip komunikuoja katės šunys. Didelis dėmesys skiriamas pranašavimo iš tokių ženklų, kaip pavyzdžiui, čiaudėjimas, žiovimamas, ypatinga reikšmė turi apgamai, kūno apgamai, veido ir kitos kūno dalios, tai yra veido bruožai ir panašus dalykai. Tačiau ypatinga reikšmė Indijoje jau dar prieš mūsų erą įgavo pranašavimas arba divinacijos, kurios buvo grindžiamas mėnulio padėtimis palankiuose ir nepalankiuose mėnulio būstuose. Čia Jonas jau kalbėjo kaip tik prieš mane apie mėnulio poveikį. Iš karto pasakau, kad dar prie to sugrįšime. Indijoje nuo seniausių laikų, seniausiuose indų tekstuose, Atharva Vedoje, Šapatapata Brahmanoje, Taittiriya Samhitoje yra minima 27 arba 28 mėnulio būstai. Tai yra mėnulio ženklai, tai galime taip vadinti, nes senovės indai zodiako visiškai neminėjo, visiškai apie jį nėra kalba. Taigi būtent laikui bėgant tokių pranašavimų pagrindų susiformavo vadinama astralinė, muhurta yra terminas specialus, pranašavimo tradicija, kuri labai artima arba bemaž identiška senovės Graikijos, helenistinė apskritai, horarinė, yra terminas horarinė astrologija, kuri yra grindžiama tinkamo laiko parinkimu konkretiems reikalams. Kodėl senovės arijams tai buvo reikalinga? Kadangi senovės indo arijams, jų supratimu, atlikti ritualus, atlikti apeigas galima tik tai tam tinkamu metu. Tai yra laikas yra skaidomas, kaip jau ir minėjo Jonas, į palankų ir nepalankų, tai yra palankaus ir nepalankaus laiko periodai. Atlikti ritualą bet kada tu negali. Tai paaiškina, kodėl nuo seniausių laikų indų kultūroje iš esmės žinys, dažniausiai tai visada brahmanas, tampa ir astrologu. Nes reikia žinoti dangaus kūnų padėtys, reikia stebėti, reikia skaičiuoti. Matote iliustraciją? Šiuolaikinė iliustracija 9 amžiaus divinaciniam indų traktatui Kaka Džarita. Čia priminsiu, kad varnų kranksėjimas, tai yra visas traktatas, tuomet pranašaujama iš varnų praskrindančių kranksėjimo. Na ir varna sanskrito kalboje reiškia kaka, kakar. Žodžiu, kakaras reiškia varna. Iliustracija liūdinti apskritai astrologijos ir pranašavimo būrimo divinacinių praktikų medį su šaknimis ir šakomis. Tai, kas vadinama džiotiša kalpadruma, arba pažodžiui išvertus šviesulių įsipildymo medis. Kuo reikšmingas šitas medis, ogi tuo, jog tai iliustracija, kaip patys indai bando apibendrinti visas divinacinės praktikas. Neskaitysiu, čia tik tai parašyta džiotiša, kas reiškia mokslas apie šviesulius. Ir čia yra šaknis, tai yra kuo minta šviesulių ir būrimo pranašavimo medis.
Na, Indai išvardina Vedas, Rigveda, Adharva Veda, Samaveda, Jadžur Veda, Upanišadas, Puranas, istorinius padavimus ir Tantra. Toliau mes čia turime tris šakas pagrindinės. Ši šaka vadinama Siddhanta, tai yra matematiniai, astronominiai stebėjimai ir skaičiavimai. Buvo be abejo, tai labai svarbi disciplina. Kiekvienas lapas iliustruoja atskirą mokyklą, kad galėtumėte įsivaizduoti, kiek skirtingų mokyklų buvo. Per vidurį yra hora. Hora terminas, kuris, kaip patys žinote, yra graikų kilmės, nors daugelis indų iki šiol bando įrodyti, kad tai yra sanskritiškas terminas, dėja šis terminas vėliau yra įtraukiamas į indų leksikoną. Hora graikų kalboje reiškia valanda. Taigi horoskopinė astrologija arba būrimo praktikos susijusios su astrologiniais skaičiavimais iš esmės nemažai dalimi patiria ir graikų kultūros įtaką. Ir galiausiai trečia šaka – Samhita. Samhita reiškia būtent rinkinys arba būrimo pranašavimo tekstai. Divinaciniai, galima taip sakyti, apskritai tekstai. Ko stokoja šitas medis? Aišku, jūs matote daug lapelių, nepakankamai daug. Vienas mokslininkas yra suskaičiavęs, kad Indijos archyvose, bibliotekose šiuo metu dūla apie 100 000 traktatų, nenaudojamų, apleistų, kurie susiję su astrologija, pranašavimais, būrimais ir kitom divinacinėm praktikom. Priežastis yra labai paprasta. Nemažai dalis indų mokslininkų veikiami vakariečių pozityvistinio mokslo ėmė ignoruoti šią discipliną, laikydami nerimta sritimi akademiniam domėjimuisi. Ir to pasiekoje nemažai tekstų tiesiog pradėjo nykti. Dėja, tai galima sakyti, vakarų kultūros negatyvus poveikis pačių indų savimonių. Ko stokoja šitas piešinys, šita iliustracija? Stokoja dviejų įtakų, apie kurias aš kalbėsiu, tai yra graikų ir persų arabų įtaką, nes indai patyrė, indų astrologija patyrė tikrai reikšmingą ir graikų ir persų įtaką. Na, kalbant apie Brihat tradiciją, apie Samhitos tradiciją, tik užsimenu, kad aš šiandien fokusuosios ties astrologiją, tačiau reikia paminėti, kad pavyzdžiui, Gargas Samhita, bet neseniausias Indijoje, na vadinkime, Talmudas, enciklopedija, pranašavimų iš įvairiausių įmanomų ženklų. Deja, šitas tekstas Gargas Samhita, kuris priskiriamas 1 amžiaus prieš mūsų erą išminčiui Gargai, guli manuskriptuose, jisai nėra net išleistas. Patys indai net nežino, kad jis egzistuoja, nes jis egzistuoja bibliotekose. Tai yra indai yra užmiršę šitą tekstą, tačiau kuo naudojasi indai iki mūsų dienų labai plačiai, beje, medikai labai plačiai naudoja, tai yra puikus traktatas, kiek vėlesnis 6 amžiaus astronomo Varahamihiros, parengtas pranašavimo tekstas, enciklopedija Brihat Samhita, na, didysis rinkinys, kuris kalbama apie vietos parinkimą, kuris turi tuos elementus, kuriuos mes nusakom kaip vastų arba indiškas feng shui variantas, tai yra pranašavimai į ženklų ir kitų dalykų. Tačiau visą tai aš dabar palieku ir keliauju prie astrologinio aspekto. Kaip jau minėjau, indai nenaudojo zodiako, jie pradeda pakankamai vėlai naudoti zodiaką. Ką mes turime čia? Mes turime nakšatras. Nakšatra tai yra 27 arba pagal kitą sistemą 28 mėnulio būstai. Čia jie vaizduojami yra simboliškai, čia jie vaizduojami tokioj identiniai, stilizuotojai formoje. Jie yra skirstomi į tris kategorijas – demoniški, dieviški ir žmogiški. Ir galima pasakyti taip, kad kiekvieno žmogaus gimimo laikas iš karto lemia, kuriai kategorijai žmogus priskiriamas. Dar vienas labai svarbus dalykas, kad mėnulio padėtis gimimo metu kuriam nors iš 27 mėnulio būstų, na, kad būtų aiškiau, zodiakas tai saulės kelias ratu. 27 mėnulio būstai tai yra mėnulio kelias ratu, kuris suskaidytas į 27-8 dalis. Taigi galite įsivaizduoti, kad pati sistema yra dar smulkesnė, iš esmės, sudėtingesnė. Ir kuo yra jinai svarbi, ogi indai tradiciškai dukart gimusieji dvidžia gaudavo slaptą vardą. Priklausomai nuo mėnulio padėties gimimo metu, kurioje nakšatroje.
Šalia viešo vardo, kurį žinodavo visi, draugai, artimieji, giminė, jam būdavo suteikiamas žinio brahmano atskiras specialus vardas, kurį žinodavo tik tai žinys, tėvai ir jisai pats. Šito vardo buvo niekam negalima sakyti, nes buvo tikima, kad iš esmės konkreti nakšatra, konkretus mėnulio žvaigždynas, būstas globoja žmogų. Ir tas vardas nebūtinai tiesiogiai reiškia, nebuvo skildinamas iš nakšatros, bet jisai buvo susijęs ir abicelinė tvarka, abicelė tiesiog siejama su 27 nakšatra. Na, pavyzdžiai, Surya nakšatra, Saulės jantra su 27 nakšatro. Kad nekiltų abejonių, vėlgi lyties klausimas, kai mes kalbam apie planetas, įvairiose kultūrose yra savitas, čia aš vėl pacituosiu Joną kaip klasiką, jisai minėjo šiandien, kad kiekviena kultūra skirtingai sureikšmina ir reikšmina, na, dekoduoja dangiškus kūnus. Indijoje Saulė yra vyras, Saulius, visada. Mėnulius, reikėtų taip sakyti, yra vyras, bet kartais netgi ir moteris. Vėlgi, matome čia iliustraciją, ašvini nakšatra, tai yra ašvinai, mes turime, žinome tą terminą, dangiškieji žirgeliai, viena iš anakšatrų. Kaip jos vaizduojama, kitame nakšatra vaizduojama ikonografiškai, tam tikrų būdų. Na, dar keli pavyzdžiai. Kritika nakšatra, Sietino žvaigždynas ir Rohini nakšatra. Tiesiog, nakšatrų iliustracijų yra pakankamai daug, kadangi kiek helenistinėje kultūroje buvo svarbus zodiako ženklai, tiek buvo Indijoje tebėra svarbus nakšatrų, svarbios pačios nakšatros ir jų ikonografija. Taigi, Džiotiša Vedanga yra toks terminas, tai yra vienas iš šešių pagalbinių vedų mokslo. Vedanga reiškia vedų papildinys. Taigi galime sakyti, kad Indijoje astrologija buvo ir tebėra sakralus dvasinis religinis mokslas, kurio bažnyčia, na, vietinė indiška bažnyčia, aš turiu menį hinduizmo religinė institucija, na, neatskyrė nuo religijos ir tai yra religinis sakralus mokslas. Ta prasme, kad visos paskirtis astrologijos yra religinės. Aš apie tai dar kalbėsiu. Viskas nuo gimimo iki mirties susiję su astrologija tradicinėje Indijos kultūroje. Džiotiša Vedanga yra bendrinis terminas, kurio nusakomas trijų traktatų Rigveda Džiotiša, Jadžurveda Džiotiša ir Adharva Veda Džiotiša rinkinys. Du pirmieji traktatai priskiriami mitiniam išminčiui Lagantui. Tai va šitas tekstas, kuris ir dabar žinomas, publikuojamas, manoma, kad jis yra 6 amžiaus prieš mūsų erą. Priskiriamas Lagantui, trečias traktatas yra anoniminis. Taigi tekstai yra istoriografiškai žvelgiant tikrai labai seni. Primenu palyginimui, kad graikų kultūroje, helenistinėje pasaulyje, na, ką mes žinome, Ptolomajaus tetrabiblos, jeigu taip kalbėti apie astrologinės praktikas, tai yra, faktiškai mes kalbam apie vėlyvų helenistinį laikotarpį mūsų eros pradžią. Dorotėjas, Valencijos, dar kiti, bet tai yra, galima sakyti, mūsų eros pradžia. Pirmieji horoskopai helenistiniam pasaulyje, mūsų laikus pasiekė seniausias horoskopas, tai yra horoskopas imperatoriui Hadrianui 60-ieji metai mūsų era. Tai nereiškia, kad anksčiau nebuvo asmeninių horoskopų, bet jie tiesiog nepasiekė mūsų laikus. Taigi, pasak tradicijos, šį mokslą, tai jeigu mes dar kartais naudojame terminą menas, tai Indijoje vienareikšmiškai tai yra mokslas, šią žinias apreiškė Dievas Brahma ir per 18 iš senovės išminčių perdavė iki mūsų laikų. Jadžurveda Vedanga Džiotišoje sakoma taip, vedos yra skirtos aukojimams, kurie turi būti atliekami konkrečių metų, todėl, kas žino šviesulių mokslą, Džiotiša vykdė, tas žino ir aukojimų prasme. Taigi matome religinę atnašavimo pirmiausiai funkciją. Todėl yra terminas, astrologija yra vedų akis. Jonas sakė, kad mėnulis yra dangiškos akis. Mes turime faktiškai vedas Jačakšų, Dievas Jačakšų, dieviškos akis, vedų akis ir panašiai. Taigi pati disciplina yra ypatingai sakrali. Dar keletas pavyzdžių. Iš to, kaip vienoje kitoje kultūroje yra nusakoma kuri nors profesija, mes galime susidaryti tiesioginį įspūdį apie tos profesijos reikšmę ir svarbą. Taigi Indijos kultūroje yra be galo, yra keliolika terminų, aš visų nesurinkau, kurie vienai par kitaip nusako, matote, šviesulių stebėtojas, likimo žinovas,
lemties arba likimo skaičiuotojas, gimties žinovas, laiko skaičiuotojas ir taip toliau, taip toliau. Tai yra gausybė terminų, kurie nusako astrologų, pranašautojo, astronomų. Skirtumo tarp astrologijos ir astronomijos anais laikais nebuvo. Tradiciškai astrologas turėjo žinio brahmano autoritetą, jis buvo žinys, jis buvo brahmanas, jį kreipdavosi, kreipėsi ir dabar valdovai šventikiais visais religinio ritualinio gyvenimo klausimais. Įdomu tai, kad netgi atsivertė garsų į indų socialinio gyvenimo tokį savadą, kuris vadinasi Arkhašastra, kaip visuomenė turi būti valdoma, mes matome, kad iš esmės radžas, tai yra valdovų rūmose, antras žmogus pagal profesijų sąrašą hierarchijoje, pirmas yra purohita, tai yra pagrindinis ritualų atlikėjas šventikas, antras žmogus yra astrologas. Ir tai nėra tik tai statusas, tas statusas atsispindi piniginėje išraiškoje, tai yra kokį atlyginimą jis įgauna valdovo rūmose. Brihat Parashara Hora Šastroje, vienoje iš ypatingai reikšmingų indų astrologijos knygų, kuri netgi nusakoma kaip indų stalo, astrologijos stalo knyga, išminčius Parashara sako labai griežtai, kas nepažinęs astrologijos teikia šį mokslą, tas keliaus į pragarą ir atgims aklas, perspėjimas rūstus. Vėlgi, mano jau minėtas Varahamihira Brihat Samhitoje sako, cituoju, lai tas, kas nori laimingai gyventi, neapsistoja šalyje, kurioje nėra gero astrologo. Nes jis, kaip visuomenės akis, apsaugo šalį nuo nuodėmių. Astrologija studijavęs ir žmonių likimus išskaitė žmogus, niekada nepateks į pragarą, bet pasieks brahmos pasaulį. Taigi ką mes dar matome, kad iš esmės astrologija yra savotiškas, ir astrologas, moralinio gyvenimo kokybės garantas visuomenėje. Na, aš dabar nesimčiau spręsti, kaip čia mūsų šalis, jeigu pritaikius tą išraišką, neturime valstybinio astrologo, atrodo. Kalbant apie planetas, tai yra be neseniausias planetų ikonografinis antropomorfinis, tai yra planetos vaizduojamos žmogaus pavidalais. Tai yra, matote, Mitra aukoja jautį, tai yra stela, pirmo mūsų eros amžiaus, mitraistinė stela, priminti mitraizmas, tai buvo viena įtakingiausių artimųjų rytų Romos imperijos religijų, apskritai tai buvo pati tai pagrindinė religija tarp legionierių. Ir jeigu ne krikščionybė, neabejotinai Europa būtų tapusi mitraistinė, tai buvo pagrindinė krikščionybės konkurentė mitraizmas. Ir mes matome viršui pavaizduotą pradedant Saulę, nežinau kiek matosi, Saulė, Mėnulis ir taip toliau, kiek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pagrindinės planetos. Mes čia turime seniausią antropomorfinį Indijoje planetų pavaizdavimą, kuris siekia 3 amžių. Čia iš karto reikia priminti, kad senovės vedų religija neturėjo nei šventyklų, nei dievų atvaizdų, nei jo labiau kokių nors antropomorfinių, tai yra žmogiškais pavidalais, vaizdavimą. Tai atsiranda gana vėlai, tai kas nusakoma kaip Gupta laikotarpis, 2, 3, 4 mūsų eros amžius. Štai kodėl planetos pradedamos vaizduoti irgi žmogiškais pavidalais ir nuo to laiko, ką mes matome Indijoje, iki šių dienų statomos milžiniškos šventyklos, kurios skirtos pagrindiniam planetom. Planetos, kurios nusakomos Navagraha, yra bendrinis terminas Navagraha Mandir, kas reiškia 9 planetų šventykla. Čia yra 19 amžiaus iliustracija, metalo lietinis. Aš visų nepristatysiu, tik tai trumpai. Saulė, Surya. Kuo yra įdomi Indijos kultūra, jo sugebėjo išsaugoti senuosius planetų pavadinimus. Faktiškai visa vakarų pasaulio kultūra mes naudojame terminus, kurie atėjo, na, iš kur? Iš latiniški terminai, iš Romos. O Indai turi savus terminus, kurie mums leidžia netgi pažvelgti į pirminės semantinės reikšmės, kągi tas terminas, ką tas žodis reiškia. Matote, Čandra, Soma, Mėnulis, Budha. Vėlgi nepainioti, dažnai kyla keblumai dėl Buddha. Jeigu D su aspirata, Buddha tai yra Buda, o jeigu Buddha, Merkurijus. O jeigu mes parašom lietuviškai D ir aspiratos, Buda, tai iš esmės tampa nebeaišku, apie ką mes kalbam, apie Merkurijos planetą ar apie Buda. Šukra, Venera, Kūdžia Mangala, Marsas, kur yra labai svarbus pavadinimas Šani. Šani, Saturnas, Lėtaeigis. Vien šis pavadinimas liudė, jog senovės arijai
žinojo, kad Saturnas yra tolimiausia Saulės sistemos žinoma planeta, jinai lėčiausiai juda. Na, aš čia perkeliu Brihaspati arba guru, vėlgi kas yra svarbu, pats terminas guru, kiek jūs žinote, pirminė semantika reiškia ne mokytojas, o svarusis, sunkusis, autoritetingas. Iš čia vėliau atsiranda vidinys, na, mokytojas. Mokytojas yra tas, kuris svarus. Taigi indai vėlgi žinojo, kad Jupiteris yra didžiausia ir sunkiausia apimties ir svorio prasme Saulės sistemos planeta. Taigi vien šitų dviejų planetų pavadinimai liūdija puikias astronominės senovės arijų nepaneigiamas žinias. Na ir paminėtina yra dar du, dar dvi planetos, kurios taip ir vadinamos, nes jos patenka į Graha sąrašą. Tai yra Rahu ir Ketu, drakono galva ir odega. Na, iš esmės tai yra fiktyvūs taškai, tai yra mėnulio judėjimo susitikimo su ekliptika taškai rytiniais ir pietiniais, jie visą laiką yra vienas prieš kitą. Bet šitos dvi, šitie du taškai, jie yra Indijos tradicijoje vadinami planetomis ir jiems suteikiama be galo svarbi reikšmė. Apie funkcijas planetų aš dabar nepasakosiu, jos daugmaž yra panašios. Gal tik vienas skirtumas yra tas, kad mėnulis, Chandra Soma, susijęs yra su emociniu protu. Tai yra beždžionė, tai yra vidinė beždžionė, šokinėjanti, besiblaškinti, nerimastinga. Merkurijus yra racionalus kompiuteris, o mūsų kasdienis protas tai yra emociškai juslingas, sensorinis, dinamiškai kintantis mechanizmas. Na, vėlgi pavyzdžiai, keli iliustraciniai Surya Ratha, Saulės ratai iliustracija, kur irgi matote Saulę, nežinau kiek čia matosi, bet galima išvelgti Saulę, Saulės vežimas ir Surya, Saulius su ūsais, toks kažkoks visas pastyręs, pasimetęs atrodo, bet vis tiek spinduliuoja. Ir mes taip pat matome mėnulį, Chandra, kuris čia yra vyriškas, kaip jūs sakiau, mėnulius su viena iš savo žmonų. O reikalas tas, kad faktiškai beveik visos nakšatros, kurios yra moteriškos iš 27, beveik be maž pusė, buvo jo žmonos. Na, tam tikrai daug patystės elementai žvelgiami čia. Vėlgi tiesiog parodysiu dar keletą iliustracijų. Jupiteris didysis, 13 amžiaus iliustracija. Budha Merkurijus su žmona Ila arba Idda. Na ir kas yra labai įdomu, aš visą laiką tokiais atvejais paklausiu, per kokius laiką, kas čia per planeta. Planeta, kurios viena akis išmarkta arba iš tiesų pamušta. Situacija buvo, kad planetos šventė kažką, brūkšnojo susėdę amritą, nemirtingumo gėrimą, na, susiginčio, kai būna išgėrus. Na ir Venerius neteko vienos akies miškinės. Taigi, kas yra dar įdomu, kad Venera Indijos kultūroje vienareikšmiškai yra vyriškas, Venerius. Čia vėlgi nesigilinsiu, labai daug ties to nesustosiu, tačiau tai, kokią lytį kultūra projektuoja į dangų, vyrišką ar moterišką, be abejo yra ypatingai, fundamentaliai reikšminga, nes tai byloja apie įvairius tiek socialinius mechanizmus, tiek lyčių santykių mechanizmus, kurie vyrauja sociume. Tai yra ryšys tarp kosmoso ir sociumo, yra nebejotinai ypatingai glaudus. Na, čia šiuolaikinis Saturnas, na ir mes turime senus pavaizdavimus drakono arba rahu ir ketu, drakono galva ir uodega saugomus Britų muziejuje. Tai žinote, didžiausi Indijos turtai saugomi Britų muziejuje. Na, kalbant apie zodiaką, vėlgi, čia yra Dendero zodiakas, manoma vienas seniausių vaizduojimų zodiakų Egipte, pirmas amžius prieš mūsų erą. Vėlgi, Tichė. Senovės graikų sėkmės ir likimo deivė, Afroditės ir Dzeuso duktė, su 12 zodiako ženklų aplinkė. Tai ko gero vėlgi vienas seniausių 12 zodiako ženklų simbolinis, tai yra mūsiškai dabar naudojama reiškia forma, ikonografinis vaizdavimas, taigi pirmas amžius. Tai yra zodiako 12 ženklų aplink Tichę. Taigi tai yra dar labai svarbus elementas. Kadangi matome, jo zodiako ženklai tiesiog įsijami su likimo deive. Jau vėlgi matome tam tikras astrologinės sąsajas. Tarp likimo ir žmogaus pastangų arba laisvos valios. Čia iš karto reikia pasakyti, kad indiško visa kultūra neturi atsitiktinumo termino. Sąvokos atsitiktinis nėra. Kitaip tariant, viskas yra grindžiama vienokiais ar kitokiais priežastingumo saitais, ryšiais,
kurių mes nors ir nematome, jie yra, jie reiškiasi, jie formuoja mūsų kasdienį gyvenimą. Štai kodėl galime sakyti, kad iš esmės neįmanoma įsivaizduoti astrologijos kaip ir kitų divinacinių praktikų be likimo koncepcijų, tačiau tai jokių būdų nėra fatalizmas. Ir va šita iliustracija, horoskopo piešinys, ko gero puikiai tai iliustruoja. Matote, astrologai skaičiuoja horoskopą, o viršuje dvi katės spardo kamuolius. Na, įvairiuose kultūrose katės yra gyvūnas, kuris yra nenuspėjamas, kurio veikla nenuspėjama, kaip sakoma, katei nepavadovausi, jos nenukreipsi. O tai reiškia, kad iš esmės patys astrologai suvokia, kad dažnai nepaisant jų skaičiavimų, nepaisant jų pastangų prasiskverti į ateitį, numatyti žmogaus likimą, ne visada tai įmanoma. Arba kitaip tariant, ši iliustracija byloja prognozių nenuspėjamumą. Arba tai, kad ne visada prognozijos gali įsipildyti. Dargi paskui pagrindinės Indijos astrologinės mokyklos ir pranašavimo praktika. Taigi Jataka. Tai yra viena populiariausių gimimo natalinė astrologija, kuri grindžiama tiksliu gimimo laiku. Bet jūs patys suprantate, kad laikrodis Indijoje atsirado palyginus neseniai. Taigi tikslus gimimo laikas, turi domenyje, kad 4 minučių paklaida duoda 1 laipsnio skirtumą. Yra keblus dalykas, tai kodėl atsiverti visus tekstus astrologinius. Jūs randate, kad žymieji Indijos mokytojai, išminčiai, dievai netgi, jie gimė tam tikrų konkrečių metų. Visi gimė Saulėje tekant. Tai yra, kaip jie vadina, auspicious, tai yra palankus, ypatingas metas. Muhurta, jau minėjau, elekcinė astrologija, tai yra irgi labai svarbi, ką mes matome Indijoje, vestuvės, kurios vyksta tam tikrų metų. Atvykstate į Indiją ir staiga pamatote, kad vieną dieną iš visų kiemų, iš visų kavinių skamba muzika. Kitaip tariant, vestuvės negali būti organizuojamos bet kokiu metu. Yra parenkamas laikas, o visi astrologai naudoja tas pačias skaičiavimo sistemas. Taigi parenkamas tas pats palankus laikas, taigi galite įsivaizduoti, kaip kavinėse ir restoranuose pakyla kainos tomis dienomis. Nes kavinių savininkai puikiai susipažinę irgi su astrologinės skaičiavimais ir jie žino, kaip keliamos kainos. Prašna. Lietuviškai prašna žodis reiškia prašyti. Prašymas. Tai yra huralinė astrologija, kurios principas, tai yra daugiau netgi divinacinė sistema, sudaromas ir skaičiuojamas horoskopas konkrečiam klausimo arba prašymo laikui. Vakarų kultūrų irgi nuo greičių laikų žinoma horarinė astrologija, skambina klientas astrologui ir sako, turiu bėdą tokią ir tokią, ką man daryti. Ir tuo pat metu astrologas jau klausydamas sudarinėja skaičiavimus tam metui. Dar horoskopą ne gimimo, o klausimo metui. Tadžika, pats pavadinimas jau aiškiai byloja, kad tai yra arabų persų astrologijos adaptacija. Tadžikai, tadžik. Kitas Nadi, mokykla jau dar truputį užsiminsiu apie ją. Tai yra karminė mokykla, kuri pietų Indijoje žinoma kaip Nadi, o šiaurės Indijoje žinoma kaip Brihut Samhita. Tai mokykla, kuri remdamasi jūsų dabartinio gimimo skaičiavimais aprašo jūsų praėjusį gyvenimą. Indijoje tai yra iš esmės ezoterinė mokykla, atskiros brahmanų šeimos disponuoja tam tikrais tekstais, nes ši mokykla yra grindžiama tokia teorija, jog senovės Indai taip sparčiai atlikinėjo horoskopus, kad vienu metu jie padarė horoskopus visų gimusių ir tada pradėjo daryti dar negimusių žmonių horoskopus. Ir tokiu būdu kiekvienas, kuris kreipėsi pas tos mokyklos atstovą, jisai kreipėsi neatsitiktinai, nes kiekviena šeima brahmanų yra įsaugojusi tos konkrečios, reiškia, to žmogaus horoskopą praeito gyvenimo. Ir pagal praeito gyvenimo analizę kalba apie dabartinį ir būsimą gyvenimą. Na, Hasta Samudrita, turbūt visi žinom, kad Romai, kaip dabar sakome, chiromantijos meną atsigabeno matyt greičiausiai iš Pietų Azijos, nes delnologija arba ženklų skaitimo menas, Hasta yra ranka, Samudrita ženklai, rankų ženklų menas, tai yra pats terminas, yra ne graikiškas, tai yra sanskritiškas terminas. Irgi turi labai gilias šaknis senovės Indijoje ir iki šiol daugelis astrologų už jos skaičiavę horoskopą pasitenkina, paprašė kliento delno
ir iš esmės sprendžia iš delno. Na, aš jau minėjau Nimeter Sanhita, tai reiškia traktatai pranašavimo ženklų, apgamų, paukščių, augalų ir kitų išorinių tiek vidinių ženklų. Na, dar yra karma vipaka, apie kurį aš užsiminsiu, tai yra astromedicina. Horoskopai skiriasi. Be galo glaudus yra astrologijos ir medicinos ryšys, mes turime taip pat ir terminą Graikijoje, jatro matematika, nieko bendro neturi su matematika, tai yra astrologijos ir medicinos kombinacija. Terminas žinomas jau nuo Ptolomajos laikų. Ir iš esmės tai atskira, galima sakyti, sritis ir Indijoje. Vien pažvelgę klasikinius ajurvedos traktatus, mes matome, kad daktaras, klasikinis daktaras, privalėjo be galo daug išmanyti apie astrologiją. Dažniausiai tradiciniai indų gydytojai skaičiavo horoskopus, tiek norėdami diagnozuoti lygą, tiek ją gydyti. Taigi faktiškai galima sakyti, kad ir daktaras turi žinoti nemažai apie astrologiją, o astrologas turėdavo ir tradiciškai dabar, kada turi daug išmanyti apie mediciną. Čia yra iliustracija iš astromedicininio traktato Graha Shanti Vidhi, kuriame vaizduojamas demonų apsėdimas nakties metu. Miegant apsėda, viršui matome vyriškas demonas apsėda miegančią moterį, o pačioje kur kas baisesnis moteriškas demonas, demonai apsėda vyrą, panašu, kad netgi vienuolį. Na, iš esmės, kaip primena viduramžių ir, žinote, kultūroje, magijoje egzistavo tokie terminai sukubus, inkubus, tai yra priešingos lyties demoniškos galios, kurios darydavo poveikį miego metu, sukeldamos vizijas, erotinius sapnus ir taip toliau. Kodėl tai vaizduojama? Ogi dėl tos priežasties, jog žodis graha, planeta, turi ir kitą reikšmę. Graha reiškia ir demoną. Žodis graha yra kilęs iš sanskrito šaknies grih, čiupti, pagriebti. O ką tai reiškia, kad iš esmės senovės indų požiūrių, mes kalbam apie vedų laikus, planetos yra dangiškieji daliniai, būtybės, kurios pagriebia ir užvaldo žmonių likimus. Griebia ir valdo, kaip demonai. Tai šia prasme mes turime labai svarbų elementą, nors Indijos tarp astrologų vyksta nuolatinės diskusijos ta tema, ar planetos simbolizuoja tik tai vienokį ar kitokį žmogus likimą, ar jos daro poveikį likimą. Tai vien šis terminas graha aiškiai paliudija, kad faktiškai planetos daro poveikį. Planetos ne tik simboliai, planetos ne tik indukuoja, bet planetos taip pat ir kaip demonai sukelia vienokį ar kitokį poveikį. Na, iliustracijos jų yra pakankamai daug, kurios vaizduoja ikonografiškai planetas. Priminsiu, kad didžiausia pasaulyje astronominė observatorija, o be astronominių stebėjimų astrologija buvo neįmanoma. Tai yra Jantar Mantar, kadaise buvo, Jaipūre, 18 amžius. Tai vėlgi ištisa sritis su skaičiavimais, simbolinės ir spalvinės planetų vaizdavimas, nešiojami ritualai. Aš žiūriu, mano laikas į pabaigą, pradus skubėti. Dar šiokį mėgstu tokias iliustracijas. Trys astrologai išminčiai atėjo pasveikinti ką tik gimusio Krišnos. Mums tai primena kažką, taip išminčius atkeliavusius pasveikinti Kristaus, bet jie atėjo pasveikinti sudarinėdami horoskopus. Dar tos pačios serijos skaičiuojamas Krišnos horoskopas, matote viršui, nu, dėja spalvos, dėja nesimato, bet ten lopšyje būli tamsiai mėlynos spalvos Krišna ir jam yra skaičiuojamas horoskopas. Be abejo, dievai irgi turi horoskopus, nes jie yra gimę konkrečiu metu. Čia pratęsant pilnaties temą, primenu, kad Buda tiek gimė, tiek patyrė nušvitimą, tiek ir mirė arba išėjo Mahaparinirvaną, būtent Vesak, tai yra gegužės, panašiai pagal mėnulio kalendorių, pilnaties metu. Tai yra gegužės pilnaties yra tris kart Budos šventė. Na ir peršokant, aš dabar peršoksiu jau, nes matau mano laikas. Agrariniai kalendoriai Indijoje labai buvo populiarūs ir iki dabar išnykę, todėl kad nuo 57 metų, tai yra gana netrukus po to, kai Indija atkūrė nepriklausomybę, Indijos vyriausybė įkūrė vyriausio astrologo instituciją. Na, tai būtų, sakykime taip, prie vyriausybės, prie ministrų kabineto, prie ministro pirmininko, prie Skvernelio veikiantis, reiškia, toks ofisas, vyriausias šalies astrologas,
kuris atlieka ir parengia kiekvienų metų skaičiavimus. Tai yra visų švenčių, palankių, nepalankių dienų, visų religinių Indijos švenčių dienas ir taip toliau, taip toliau. Būrimo praktikos, na gerai, aš jau peršokau, neturiu laiko rodyti poveikį, kurį patyrė indų astrologija, indų astrologija padarė poveikį persų tradicijai. Na, pavyzdžiui, įsivaizduokite, čia yra Marsas. Indų astrologinis kalendorius užrašytas persų kalba. Turbūt sunku įsivaizduoti arabų kultūroje, visų pirma, kad vaizduojama būtų ikonografiškai, antropomorfiškai pavidalais, o čia mes dar turime keturiom rankom. Irgi keturios rankos, saulė. Vėlgi, Indijoje, priminsiu, persų kalba yra antra pagal šventumą po sanskrito. Nes ilgą laiką persų kalba buvo naudojama kaip sakrali kalba. Jupiteris. Na ir vėlgi minėjau, visos šventės, pradedant gimimu, pradedant pačių vestuvėm, vestuvės parenkamos laiką, primenu, sakramentai yra tas terminas samskaras, Indijos skaičiuojami ne nuo gimimo, o nuo vestuvų. Kodėl? Todėl, kad vaikai negimsta šiaip, jie gimsta tik po vestuvų. Taigi vimaha yra vedybų sakramentas ir toliau visi kiti. Labai svarbus vaikui vardo suteikimo ritualas, laikas parenkamas astrologo, plaukų nukirpimo ritualas, parenkamas laikas astrologo, du kart gimimo arba upanaja samskara antrojo gimimo ritualas, kaip indiškas krikštas, astrologo parenktas laikas. Tai čia yra individualios samskaros, šeimininiai ritualai, tai yra bendruomeniniai ugnies ritualai, astrologas parenktą laiką. Protėvių šradha ritualai, paminėti protėvius, netgi 8 kartų reikia atsiminti vardus. Astrologas parenka laiką. Didžiosios hindų religinės šventės Kumbh Mela, kurios vyksta kas 12 metų, didžiosios tai yra pagal Jupiterio ciklą, astrologinės šventės. Galų gale, be galo daug Indijoje yra iki šiol išlikusių veikiančių astrologinių šventyklų, kur ateini ir gali, aišku, sumokėjęs, atlikti atnašavimus konkrečiai planetai, kuri tavo gyvenimą pagal astrologą veikia negatyviai. Na ir šiais laikais gatvės astrologai, televizijos astrologai, gatvės chiromantai ir taip toliau, aš labai mėgstu, čia irgi keli astrologai atminėjau iš tas nadi tradicijos, tai yra karminės astrologijos vienas iš specialistų, su kuriuo man teko Indijoje gana daug dirbti. Tantrinė astrologija, kaip atskiras reikės, kuri naudoja maginių šatkarmanį, užkalbėjimų, užkeikimo elementus. Na, pavyzdžiai, čia nelabai matysis, bet tiesiog jie pažvelgus į šiuolaikinę reklamą Indijoje. Vien paskaičius reklamą, ką astrologai siūlosi padaryti, spręsti visas problemas, meilės, vaikų, vestuvių, vyro, reiškia, panaudosim black magic, get your love back, va šitą raną nužudysim priešus, nužudysim pasiūlymas, visada į laikraštį. Tai štai ir pažiūrėkite, astrologai jums padarys vėlgi black magic. Intercast marriage, tarp kastinės vedybos, netgi mes jums kas nerekomenduotume Indijoje, netgi tą padarysime. Pavadinimas Indian Psychic Astrologer, šis nežinau, ką tai reiškia. Mane kabės reikalas, bet banditas, most powerful. Ir spiritual, matot, čia iš vis astrologės, matyt, nelabai anglų kalbą pramokęs buvo. Man visą laiką šitas labai patinka, astrologijų guruji, kuris, nežinau, kas angliškai greitai, and he will always be completely honest with you. Jis visada bus nuoširdus, totaliai nuoširdus su jumis. Jis pasakys visą tiesą jums, tai jo nuoširdžiausias pažadas tau. Matote, kai bandome kviesti, reiškia klientai, na, čia atskira tema, iš ko Indijos astrologai gyvena, tai, kaip žinote, iš akmenėlių. Amitabh Bachchanas, žymiausias indų aktorius su visais žiedais. Tradiciškai sadhu, sanyasai neturi, negali naudoti žiedų su brangakmeniais. Kodėl? Todėl, kad tapęs vienuoliu, tu tampi atsakingas su savo gyvenimą, jokios išorinės priemonės, to negali pakeisti. Bet matome, kad va, iliustracija šiuolaikiniai sadhu Indijoje, kiekvienas žiedas, kiekvienas pirštas su žiedu. Na, čia užbaigdamas pasakysiu, kad čia save įdėjau irgi iliustruoti, ne dėl to, kad aš tiesiogiai kažkaip susijęs, o dėl to, kad tai yra iliustracija, kaip indostrologija paplito po visą Aziją. Čia astrologas, kurį aš tris kartus lankydamasis Angkor Vato šventykloje, tris kartus Kambodžioje sutikau, bendravau,
Tai astrologas, kuris naudoja meras, bet naudoja indų astrologinės technikas ir tekstus. Dešinėje mes matome iliustracijas iš Birmos astrologinių tradicijų, apačioje Tailando astrologija. Faktiškai indų astrologinės praktikos metodai ir tekstai, jie paplito visoje Pietryčių Azijoje kartu su budizmo ir hinduizmo sklaida. Man kada jis yra tekę daryti netgi tyrimus Japonijoje, tyrinėti indų astrologijos pėdsakus Japonijoje. Tai yra, kaip Japonai įsivertė ir adaptavo 27 nakšatras. Taigi su budizmu ir su hinduizmu iš Indijos astrologija priimta gana plačiai po visą Aziją. Na ir paskutiniai jau mano teiginiai, kadaise garsus antikinio mokslo tyrinėtojas profesorius George Sarton yra pasakęs, graikų astrologija buvo graikų racionalizmo vaisius, kuri įteisino specifinę kosmoso sampratą. Kosmoso, kurio visos dalys yra priklausomos nuo kitų dalių ir visumos. Kitaip tariant, graikų astrologija yra graikų racionalizmo vaisius. Mes tą patį galime pasakyti ir apie indijos astrologiją. Tad astrologija yra racionalizmo vaisius. Tamsin Barton, tyrinėjęs astrologiją, fizionomiją ir mediciną Romos imperijoje, labai teikliai pastebė, kad moderni priešprieša tarp racionalaus mokslo, kas pasakoma graikiškai technė, ir divinacijų arba mantikė, naudojant graikišką terminą, yra esmiškai visiškai nevaisinga antitezė, nes yra grindžiama anachronistinė ir idealistinė mokslo samprata. Arba dogmatiška mokslo samprata, nes iš esmės mes kalbam apie laikotarpius, kultūras arba tradicijas, kuriuose ribos tarp mokslo ir divinacijos yra paslankios, ginčytinos ir kur tradicija yra asmeninis dalykas, kuris įteisina vienas ar kitas divinacinės praktikas. Na ir taigi, užuot traktuojant divinacinės praktikas kaip degradavusį archaimį ir racionalumą, o mes tai dar labai dažnai girdime, kur kas prasmingiau būtų pabandyti, kaip ir kodėl tikėjimas astrologija ir kitomis pranašavimo praktikomis, tradicinėse visuomenėse, skiriasi nuo mūsų šiandieninio supratimo ir kaip konkrečios epochos pažinimo struktūros, tai ką vėlgi tas pats Mišelis Kuponų sakė kaip epistemos, pažinimo sistemos, susijusios su specifiniais kiekvieno regiono kultūriniais, religiniais ir netgi politiniais aspektais. Priminsiu, astrologija yra ir politinis įrankis, esu suėjęs pakankamai daug pavyzdžių, kaip Indijoje buvo naudojama astrologija, politiniais tikslais bandant nuversti vienus ar kitus radžas, valdovus senais laikais. Kodėl čia pateikta žmogaus energetinė struktūra iš Hatha Yoga Pradipika traktato, o matome viršiai Saulę ir Mėnulį, iš esmės netgi žmogaus energetinė sąranga tiesiog įsiejama su astraliniais simboliais. Saulė ir Mėnulis susiję yra su Yin ir Pingala, tai yra dviem kanalais energetiniais energijos tekmės, kurie yra vienu ar kitoj pagrindinio sušumnos kanalo pusė. Tai astrologinė simbolika ir elementai, teigiantys Saulės ir Mėnulio poveikis reiškiasi per vienus ar kitus energetinius žmogaus lygmenis, irgi yra akivaizdus. Ačiū uždėmesi.